Tanachas skaitei, žydai save laiko aukščiausia rūšimi, o visi kiti privalo jiems tarnauti. Taigi būti jų vergais, visi tie pranašai ir išminčiai prilygsta aferistams, kurie savo išmintimi ieškojo lengvesnio pragyvenimo pajamų šaltinio. Atsirado daug naivuolių, kurie tom pasakom patikėjo ir maitindavo juos, o ilgainiui įkūrė savo ordinus ir prievartą vertė juos tikėti tom pasakom. Ne tik prievarta, bet ir žudimai, kankinimai. Visa religija yra paskendusi kraujui, ypač krikščionių ir musulmonų ir kitų. Gerai, pradėkim nuo to. Tanachą skaičiau truputį. Žydai save laiko aukščiausia rūšime. Čia Tanache, taip. Tai va dabar pasižiūrėkim, ką rašo Tanachas. Ką Tanachas apie nežydų tautas kalba, ar jos reikia laikyti vergais ir žemesniais. Imam Tanachą ir pažiūrim. Tanache koks aukščiausias pavyzdys žydam yra. Žymiausias ir svarbiausias žmogus Tanache. Mozė, neginčiamas. Mozė yra pagrindas, Tora per jį buvo duota ir taip tai Mozė. Dabar žiūri Mozės pavyzdys, kuris įpareigoja kiekvieną. Kiekvieną judaistą žydai įpareigoja. Jau Mozės pavyzdžių nesekti, čia jau nieko baisiau nėra, ne? Mozė ima nežydę žmoną, pagonių midjaniečių kunigo dukterį ir Mozė dirbo pas savo uošvį jam tarnaudamas, buvo jo avių piemenių. Jis savininkas, ūkininkas, rimtas, bajus. O Mozė jam tarnauja, avis ganė jo. Mozė vergavo savo uošvį. Pasižiūrėkime. Išėjimo 3 skyrius, 1 eilutę paskaitykim. Va to vaizdas. Tai kas čia ką vergų turi? Ne uošvis ganė Mozės bandą, o Mozė pagonė nežydą uošvio bandą ganė. Pažiūrėkim. Mozė ganė savo uošvio midjaniečių kunigo Jetro avis. Midjanietis, nežydas. Ir da kunigas pagonė. Iš viso, ne? Dar daugiau. Mozė lenkėsi, nusilenkė kaip prieš garbų žmogų, prieš savo uošvį. Lenkėsi jam pagarbiai. Žiūrėkim toliau. Išėjimo 18 skyrius nuo 5 iki 7 eilutės. Kaip Tora moka elgtis su nežydais. Ir Jetras, jau išsiaiškinom, kad jis midjanietis buvo, nežydas. Mozės uošvis atėjo su jo sūnumis ir žmona pas Mozę į dykumą, kuris stovyklavo prie Dievo kalno. Jetras pranešė Mozei, štai aš tavo uošvis Jetras su tavo žmona ir abiem sūnumis ateinam pas tave. Tada Mozė išėjęs pasitikti uošvį, nusilenkė jam ir jį pabučiavo. Paklausė vienas kitą, kaip sekasi jie palapinė. Išėjo kiemą, pasitiko, nusilenkė pagarbiai. Kiek iš jūsų uošvį lenkėtės? Nusilenkė pagarbiai, pabučiavo. Dar daugiau. Jetras vadovavo Mozei, Mozė klausė jo patarimų ir nurodymų. Ne šiaip žydas Mozė, Mozė tautos vadovai visą koją, žinot, per visą istoriją didesnio pranašo nebus judaizme. Jis klausė savo pagonę nežydą. Žiūrėkit, tas pats 18 skyrius, neužverskit. Skaitom nuo 13 iki 27 eilutės. Kitą dieną Mozė atsisėdo žmonių teisti ir žmonės stovėjo prie jo nuo ryto iki vakaro. Mozės uošvis pamatęs visą, ką jis darė, žmonėms klausė, ką tu čia darai, kodėl tu sėdi vienas, o visi žmonės stovi nuo ryto iki vakaro. Mozė atsakė, tylėk, vergė. Ne, sakė, žmonės ateina pas mane pasiklaus Dievo patarimų, jis gražiai kalba su pagonių uošviu. Kai jie nesutarė, ateina pas mane, kad būčiau teisėjų, paskelbčiau Dievo nuostatus įstatymus. Mozės uošvis atsakė, negerai darai. Tu pats iš tie žmonės, kurie su tavim visiškai nuvargsite, nes tau tai per sunku, tu negali vienas atlikti to darbo, dabar paklausyk mano balso. Aš tau patarsiu ir Dievas bus su tavim. Būk tarpininkas tarp tautos ir Dievo, pranešk reikalus Dievui, mokyk juos įstatymų bei nuostatų, parodyk jiems kelią, kur jie turi eiti ir darbus, kuriuos turi daryti. Be to išsirink iš tautos sumanius Dievo bijančius patikimus negodžius vyrus, paskirk juos tūkstantininkais, šimtininkais, 50 ir 10. Ir tegu jie teisia žmonės. Kiekvieną didelę bylą jie perduos tau, o mažas bylas spręs patys. Tau bus lengviau ir jie pasidalins naštą su tavim. Jeigu tu taip darysi ir Dievas įsakys tau, pats ištversi ir visi žmonės grįš į savo namus ramybei. Mozė paklausė uošvio patarimo, jis susirinko sumanius vyrus iš viso Izraelio ir paskyrė juos vyresniaisiais, tūkstantininkais, šimtininkais, 50 ir 10. Jie teisė žmonės visą savo laiką, sunkės bylas jie perduodavo Mozei, bet mažas sprendė patys. Po to Mozės uošvis iškeliavo į savo šalį. Klausė uošvis pasakė, Mozė klausau. Pamatė nekvailas žmogus, nesvarbu, kad nežydas. Kaip tu gali su vergo dukterim ženytis, klausyti vergo, kuris tau nurodys, nusilemt prieš vergą? Tai čia Mozė, jeigu jau Mozė taip darė, tai viskas. Mozės elgesys yra įstatymas mums. Mozė aukščiausias pavyzdys. Antrą dalyką pasakysiu. Tanachas, kuris sakė, ar skaitai Tanachą, jis liepia, kad visi vergai žydams turi žydą aukštesnę klasę. Tai va Tanachas, kurį paskaitykim, jūs turbūt neskaitėt, sako,
žydams, kad jie tokie patys žmonės. Tanachas tas sako. Klausytojas teigia, o aš faktais. Ne, o ten kažkur Alfa Kentauro prie žvaigždės yra planeta, kurioje gyvena Žemė. Viskas. Nei tu paneigsi, nei patvirtinti teiginį išmečiau. Tai čia galim žinoti, aš žinau. Faktais. Tai aš kalbu faktais. Va, atsiverčiu Tanachą, skaitom. Amoso 9 skyrius 7 eilutė. Paskaitykit. 9 skyrius 7 eilutė. Dievas sako žydams, ar jūs, Izraelio vaikai, nesate kaip Etiopijos gyventojai, katalikiškai, tokie patys kaip Etiopijos gyventojai? Tokie patys žmonės kaip Etiopijai. Ar jūs ar Etiopijos, man tokie patys jūs žmonės, sako viešpats. Ar neatvedžiu Izraelį iš Egipto, kaip ir Filistinų iš Kaftoro, o Sirų iš Kyro? Jūs išvedžiu iš Egipto, gerai, bet sako, aš daug tautų gerai taip išvedu. Kaip patys jūs esat, kai jūs čia dabar keliatės, aukštinatės. Tanachas sako, žydai, jūs patys kilę iš pagonių esat. Iš pagonių, iš gojų. Sechėlio 16 skyrius 2-3 eilutė. Žmogaus sūnau, paskelbk Jeruzalei jos bjaurybės. Ir sakyk jai, tavo kilmė ir giminė yra iš Kanano krašto, tavo tėvas buvo Amoritas ir motina Getytė. Iš Amoritų, iš Getytų jūs irgi formavotės, nesate gryni kažkokia išrinktoji kraujas jūsų. Getyto, Amoritų kraujas. Jis sako, tauta būsi tik tai, jeigu laikysies įstatymų. Šeima atrodo 19 skyrius. 5 eilutė. Būsi išrinkta tauta tik tai tada, jeigu tu laikysies jūsų šitų įstatymų. Taigi dabar, jei paklusit mano balsui ir laikysitės mano sandoros, būsit ypatinga mano nusavybė tarp visų tautų. Jeigu paklūs, jeigu laikys šitų įstatymų, o įstatymas liepia visus mylėti, visus gerbti, tada tik būsite ypatingi. Ne taip, mes išink kraujas kažkoks mums padaro ten ypatingai. Ne, paklusnumas. Tada jūs būsite kunigų karalystė, šventa tauta. Šiuo žodžius kalbėk izraelitams. Aišku pasakyta. Ne ex opere operato, pačiu faktu jie išrinkta tauta. Kai laikysitės tą, kai vykdysit, žmonėm būsit, tada ir būsit išrinkta tauta. Tai pasakyta. Dar daugiau. Tanachas, kur jūs sakote, ar skaitai, kad Tanachas sako, kad žydai dar blogesni už pagonis būna dažnai. Taip, jie blogiau elgėsi už pagonis. Pagonis geriau elgėsi. Pažiūrėkit, Jeremijo 2 skyrius 10-11 eilutė. Čia Dievas kalba. Eikite į Kitimų salas ir pažiūrėkite. Arba pasiųskite į Kedarą ir atidžiai ieškokite, ar ten yra kas nors panašaus. Ar yra kuri tauta pakeitusi savo dievus, kurie nėra dievai, bet mano tauta pakeitė savo šlovę tai, kas yra bevertės. Ir mažiau ištikimi negu kad pagonis, sako esate. Tai blogesni. Va, ką sako Tanachas. Po Mozės antras autoritetas koks yra? Elijas. Dabar imkim Elijo mokinį Eliziejų. Tanachas rašo, kad Dievo pranašai darė gerą nežydams. Ir atlyginimo jokio už tą gerą neimdavo. Toliau Tanachas rašo, kad tas žydas, kuris bandė apgauti nežydą, buvo Dievo nubaustas. Antra Karalių knyga, 5 skyrius. Nuo 5 iki 27. Čia labai įdomu, aš siūlyčiau šitą vietą atsiminti. O, čia žydai aukščiau. Talmudė yra visko, taip, bet mes Talmudų nesiūlėm, mes reformistai. Mes Tanachą, o Tanachas visiškai kitus dalykus kalba. Tai va, ką kalba Tanachas, žiūrėk, skaitau nuo pirmos eilutės. Sirijos karaliaus kariuomenės vadas Namanas, Siras, nežydas, pagonis. Buvo didis žmogus pasaulio valdovas ir gelbimas, nes viešpats per jį suteikė išlaisvimą Sirijai. Jis buvo narsus karys, tačiau sirgo raupsais. Sirai kartą išėjo būriais, parsivedė iš Izraelio laisvės jauną mergaitę, tarnavo Namano žmoną. Kartą įtarė savo šeimininkai, jei mano valdovas būtų Samarijoje, tai pranašas pagydytų jį nuo raupsų. Atėjęs pas savo valdovą, Namanas pasakė, ką mergaitė iš Izraelio kalbėjo žmonai. Sirijos karalius jam tarė, gerai, eik, o aš pasiųsiu Izraelio karaliui laišką. Jis pasiėmė 10 talentų sidabro, 6000 šekelių aukso, 10 išeiginių drabužių išėjo. Jis nunešė Izraelio karaliui laišką, kuriame buvo parašyta. Kartu su šito laišku siunčiu pas tave savo tarną Namaną, kad jį pagydytum nuo raupsų. Izraelio karalius perskaitė laišką, perplėšęs savo drabužius, argi aš Dievas, kad gyvybė ir mirtis mano rankose būtų. Jis siunčia pas mane, kad pagydyčiau vyrą nuo raupsų. Pagalvokit ir matykit, kaip jis ieško priekabių prie manęs. Kokia nesąmonė, kas aš, ne daktaras, sako. Dievo vyras Eliziejus išgirdęs, Elijaus mokinys, taip, išgirdęs, kad Izraelio karalius perplėšė savo drabužius, siuntė pas karalius sakydamas, kodėl perplėšė savo drabužius? Tegu jis ateina pas mane ir jis sužinos, kad Izraelyje yra pranašas. Taip. Namanas atvyko su žirgais bei vežimais ir sustojo prie Eliziejaus namų durų. Eliziejus siuntė pas Namaną savo tarną sakydamas, eik ir apsiplauk 7 kartus Jordane, tavo kūnas atsinaujins ir bus švarus.
Namanas supyko ir nuėjo sakydamas, aš galvoju, kad jis išeis atsisto šauksis viešpaties Dievo vardo, užės ranką ant raupsuotų vietų ir tai pagydys nuo raupsų. Argi Damasko upių Abanos ir Parparo vanduo negeresnis už visus Izraelio vandenis? Argi negalėčiau juose apsiplauti ir tapti švarus? Jis apsigręžė ir nuėjo labai supykęs. Bet jo tarnai priartėję jam kalbėjo, jeigu pranašas tau būtų įsakęs atlikti kokį didelį dalyką, argi nebūtum daręs, tuo labiau, kai jis sako apsiplauk ir būsi švarus. Na, galva, smulkmeną pabandysiu. Jis nuėjo prie Jordano, pasinėrėme 7 kartus ir kaip Dievo vyras buvo liepęs. Jo kūnas pasidarė kaip mažo vaiko ir jis tapo švarus. Jis ir visi jo palydovai sugrįžo pas Dievo vyrą. Atsistojęs prieš pranašą jis tarė, dabar tikrai žinau, kad niekur kitur žemė nėra Dievo, tik Izraelyje. Prašau, priimk dovaną iš savo tarno. Elizėjus atsakė, kaip gyvas viešpats, kuriam aš tarnauju, nieko neimsiu, nors Namanas įkalbinėjo paimti, tačiau jis atsisakė. Šiaip įdomus dalykas. Padaro gero, ne žydui išgydo. Kam čia tą vergą pagonišką keulę gydyti, ar ne? Ne, pasirodo, reikia gerą daro taip pat, ar saviem, ar šiatiem. Dar daugiau tas nori atsilyginti, neima pinigų. Nueikit pas krikščionis, kur meilė yra krikštas arba vestuvės ir be pinigų pabandykit, kaip ten seksit. Ima. Žydas neima, iš pagonio. Bet buvo vienas žydas, Dievo vyro Eliziejaus tarnas Gehazis pagalvoja, mano viešpats pasigailėjęs yra Namano ir nepriėmė iš jo to, ką jis atnešė, kaip gyvas viešpas, aš bėgsiu paskui ir paimsiu iš jo ką nors. Nu kaip čia dabar galima progą pasipelnyti tarnas, Eliziejaus tarnas, Gehazis galvoja, blemba, jeigu jų duoda, paimsiu kažką. Gehazis nusivijo Namaną. Namanas pamatęs atbėgantį vyrą, jam iš paskos nušoko nežino ir klausė, ar viskas gerai? Tas atsakė, viskas gerai. Mano viešpats pasiuntė mane, sakydamas, ką tik atėjo 2 pranašų sūnūs iš Efraimo kalnų, prašau, duok jiems talentą sidabro ir 2 išeiginius drabužius. Daug biškit, pinigų, drabužių gerų ir biškit pinigo. Man sako, paimk 2 talentus, įsikalbinėjai ryšo 2 talentus sidabro į 2 maišus, taip pat 2 išeiginius drabužius ir padavė dviem tarnams, kurie nunešė pirmą jo. Atėjęs prie kalvos, Gehazis paėmė šių maišus ir padėjo savo namuose. Po to jis paleido vyrus, jie grįžo. Gehazis atėjo pas Eliziejų, kuris paklausė, iš kur ateini Gehazis? Tas sakė, tavo tarnas niekur nebuvo išėjęs. Bet jis jam atsakė, argi mano širdis nebuvo su tavim, kai vyras iššoko iš vežimo tavęs pasitikti? Sako, ašgi pranašas, ašgi mačiau, mano dvasia buvo ten. Matė viską, kaip tas Namanas iššoko iš vežimą, ar ką tu jam sakei. Ar dabar metos paimti pinigus, drabužius, alyvų sodus, vynuogynus, avis, galvijus, tarnus, tarnaitės, todėl Namano raupsai tau prilips ir tau palikuonis per amžius. Jis išėjo ir nuėjo apsuota kaip sniegas. Tai ką turim? Tanachas sako, žydų pranašai, toks autoritetas kaip Eliziejus, Eliejaus mokinys, darė gerą ne žydams, neėmė už tai pinigų, net atlyginimą. O tas nedoras tarnas, kuris pabandė pasipelnyti, iš to buvo nubaustas, kad iš nežydo pinigus nepaimti už paslaugą. Štai ką moko Tanachas, tai apie ką jūs kalbate, ką jūs skaitėte, aš nežinau. Tora įsako mylėti nežydą, kuris ateina ir apsigyvena tarp žydų. Mylėti kaip save patį, sako. Prašau, kunigų 19, 33, neišnaudokite jų su krašte gyvenančių ateivių, reiškia nežydų. Te gyveno jie tarp jūsų kaip vietiniai, mylėkit juos kaip patys save, nes ir jūs buvote ateiviai Egipto žemė, aš esu viešpats Dievas. Mylėkit, reiškia nežydus atvykus kaip patys save, kaip save patį. Savęsgi paties vergo nepadarysi, neišnaudosi. Net su savo priešais reikia elgtis humaniškai pagal Tanachą, o ne juos pavergti ir kažkaip ten vergais padaryti. Humaniškai. Patarui 24:17. Nesidžiauk, kai tavo priešas krinta. Nedžiūgauk savo širdyje, kai jis suklumpa. Kad viešpats pamatėsi nukreipti nuo jo savo rūstybės, nes tai jam nepatinka. Net savo priešą nesidžiauk, kad jam nesisė kažkas blogai. Net sako, nebandyk, bet tau žiūrėk, atsitiks. Net viduj turi žiūrėti savo mintise, kad nesidžiaugtum savo priešą kažkokią ar kitą taučią. Patarui 25:21. Jeigu tavo priešas alksta, pavalgydink jį, jei trokšta pagirdyk. Koks mokymas yra su kita taučia. Dar daugiau. Tanache daugelis nežydų yra didelį autoritetą žydams padaryti. Pavyzdžiui, Nojus. Nojusgi ne žydas, ar ne? A koks žydam visiems pavyzdys? Jobas. Jobasgi ne žydas, o prašau, koks pavyzdys padarytas. O Persų karalių Kyras ne žydas. Iš vis mesijų pavadintas, mesijų tituluojamas. Izaja 45:1. Taip sako viešpats apie savo pateptajam Kyro. Kyras gi Persas, ne žydas. Savo pateptajam, Mašiach. Dievo pateptas. Tai Kyras ar Jobas ar Nojus aukštesnis už bet kokį žydą čia paėmus. Tai kaip jie žemesni kažkokie. Nėra Tanache tokia mokyma. Tai kad, dėl to, kad pranašai buvo aferistai, tai aš nenoriu dabar pradėti kalbėti. Jūs paimkite mūsų tiesos akibrokšto paskaitą, kur mes kalbėjome apie išsipildžiusias pranašystės. Po 3000 metų išsipildo pranašystės aferistas, taigi jis iš kur žinos, kaip tai įvykis.
Neaferistas, reiškia, jis žino įvykius, numato priekį. Dabar jų net nedėsiu, jūs tiesiog paklausykit paprasčiausiai. Prievarta čia, ypač krikščionys ir musulmonai ir kitos religijos vertė žmonės paprasčiausiai. Teisingai, krikščionys ir musulmonai vertė prievartą. Tikėt, buvo toks dalykas. Kada judaizmas ką nors vertė? Kada buvo toks dalykas? Apskritai judaizme nėra tokio dalyko kaip misionieriavimas. Jie misionieriavo tik tarp žydų. Kodėl judaizmas tik žydų religija? Todėl, kad jis nemisionieriavo, neneša kitom. Jeigu labai nori kažkas priimti, pats ateina, jam durys nebus uždarytos. Bet nurodymas yra net toks talmudistinis. Nurodymas 3 rabinai turi pasistengti padaryti viską, atkalbėti, kad jis nepriimtų judaizmą. Ir jeigu jų labai nepavyko atkalbėti, tada gerai, priimkite. Judaizmas nemisionieriška religija. Visiškai. Iš vis net gražių žodžių neneša judaizmą dar kardų nešti. Bet to ką neš tokia maža tautelė? Ką atneštų kardų? Krikščionys musulmonai taip tą darė. Ir dabar, kad religijos kariauja su mokslu ir taip toliau, ir teisingai krikščionybė ir islamas, jie kariavo su mokslu. Ir tai krikščionybė, viduramžiais kariavo su mokslu, stabdė mokslo pažangą. Taip, tai faktas yra. Judaizmas niekada istorijai nekariavo su mokslu. Atvirkščiai. Faktai rodo, kad judaizmas kaip tik skatina mokslą. Ta tauta žydai, kurie išpažino judaizmą, tai yra tauta, kuri daugiausia pasaulyje davė mokslui. Tai reliatyvumo teorijas, ant kur stovi fizika visa dabartinė kosmologija, ant reliatyvumo teorijas. Albertas Einšteinas, kokios jis tautybės, O psichoanalizės teorijos pradininkas, kūrėjas Zigmundas Freudas. Žydas? Žydas, parašau. O teko girdėti fizikoje Nilsas Boras, jau vidurinį mokyklą su jo pavardė susipažįsta visi. Šiuolaikinės fizikos vienas pradininkų. Kokios jis tautybės Nilsas Boras? Nedanas, žydas. O chemoterapija, teko girdėti tokį dalyką. Kas atrado chemoterapiją? Polas Eherlichas, žydas. Kraujo grupės arba RH faktorius. Teko girdėti. Kas šitą atrado? Laištaineris, žydas. O streptomicinas, antibiotikas, kuris išgelbė milijonus gyvybių. Kas atrado? Zelmanas Vaksmanas, žydas. O teko girdėti Gertrūdą Elion, acikloviro, vaistas nuo herpes. O Borisas Rozingas, koks išradėjas, telefonas. O Bernardas Vidalis, vidurių šiltnės testas. O Vyneris, kibernetikos pradininkas, žydas. O Emilis Berkelis, mikrofono, gramofono išradėjas. O tokį Sergejų Briną ir Louis Page'ą teko girdėti, Google, abu žydai, Google pradininkai. O Leo Šilardas, branduolinės grandinės reakcijos atradėjas, žydas. O Eduardas Benediktas, neperšaunamas stiklas sukūrė. O Michailas Milas, teko girdėti rusų, sraigtasparniai, patys geriausi, žydas Michailas Milas. O Michailas Gurevičius, MiG klasės lėktuvai, čia jo. O Kazimieras Fankas, už vitaminus jam padėkoti reikia. O Maksas Bornas, kvantinės mechanikos pradininkas, vienas žymiausių fizikų pasaulyje. O Gustavo Gerca, kvantinės energijos išmatavimą pateikė. Hercas, tai net ir matavimo vienetas, yra hercais, kas matuojamas. Žydas. O Vladimiras Havkinas, žydas, vakcinas nuo koleros atradėjas. O Citroen automobilių kompanijos įkūrėjas, žydukas. O Augustas von Wassermanas, sifilio diagnostikos metodo pradininkas yra. Matėjus Bronšteinas, kvantinės gravitacijos teorijos pradininkas yra. Ferdinandas Kokūnas, mikrobiologijos kūrėjas. Baruchas Blombergas, hepatito antigeno atradėjas. Aizekas Azimovas, robotikos dėsnių pradininkas. Aleksandras Lūrija, neuropsichologijos mokslo pradininkas. Robertas Hofstadteris, rentgeno ir gamos spindulių skaitiklius sukūrė. Polas Bergas, genų inžinerijos pradininkas, žydas. Aleksandras Friedmanas, šiuolaikinės kosmologijos ir didžiojo sprogimo teorijos pagrindėjas. O Borisas Jakobis, galvanizacija, elektros variklis, žydo irgi atrastas. Markas Zuckerbergas, Facebooko. O Hermanas Holšteinas, pirmo kompiuterio kūrėjas. O Ednas Telleris, vandenilinės bombos kūrėjas. Jeromas Lemelsonas, vaizdo grotuvas ir faksas, jo atradimas yra. Gavrilas Slizavas, kaulų sulėjimo metodo pradininkas. O Julius Oppenheimeris, atominės bombos kūrėjas, yra žydas. Otto Meyershoffas, biochemijos pradininkas.
O Robertas Adleris nuotolinio pultelio išradėjas. O Izakas Zingeris siuvimo mašiną sukūrė, iki to rankom siūdavo. O Rolandas Moreno išmaniosios kortelės. Teodoras Maimanas lazerio atradėjas. O Zigfridas Markusas pirmą automobilį sukūrė, reiškia žydas. O Ernstas Eichengrinas aspirino kūrėjas. O Laslo Biro, Vengrijos žydas, tušinuką, automatinę pavarų dėžę sukūrė. O Amas Oelis, mobilaus telefono autorius, kūrėjas. O Bruno Tušekas, elektronų protonų greitintuvo autorius. Gregory Princers, kontraceptinės tabletės atrado. O Julius Fromas, prezervatyvą atrado. Didelis atradimas moksle, ne? O Bernardas Zondechas, nėštumo testas. Oda Rosenthal, liemenėlę sukūrė pirmą. O Bernardas Zuncas, insulino autorius. Albertas Rosas, saulės baterijas išrado. Emanuelis Goldbergas, pirmas nešiojamas fotoaparatas. Benoit Mandelbrotas, fraktalinės geometrijos autorius. O Eva Klein, limfocitų atradimas ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Juk žydai labai maža tauta palyginti su kitom. Žydų nėra net 1%. Jeigu dabar žmonių gyvena per 8 milijardus, o žydų yra 14 milijonų. Tai reiškia tik 572 dalis žmonijos. 572 dalis žmonijos. Įsivaizduojat? Iš 572 žmonių tik vienas žydas. Tai nėra procento. Tai kaip judaizmas mokslui trukdė ar priešinasi? Atvirkščiai rodo, kad ta religija, kuri judaizmą išpažina, labai paskatinta mokslui. Labai gerai smegenys veikia pradėjo. Ar žinote, Izraelis, žydų valstybė, daugiausia lėšų skiria moksliniam tyrimui, būtent Izraelis. Ne Kinija, ne Japonija, ne Vokietija, ne Jungtinės Amerikos valstijos, ne Rusija. Izraelis. Didžiausias BVP procentas moksliniam tyrimui. Na, kažkaip judaizmas labai mokslą skatina, ne? Čia iš karto tada žmonės puls, tai gal mokslas, ne žydų išmislas. Tai palauk, ar stabdo mokslą žydai, ar kūrė mokslą? Apsispręskit pagaliau. Čia aš su vienu diskutavau žmogum. Antras dalykas, ar žinote, kad jeigu skaičiuojant 1 milijonui gyventojų, Izraelis užima pirmą vietą pasaulyje pagal mokslininkų skaičių. Ir ar žinote trečią faktą? Izraelis užima pirmą vietą pagal mokslinių publikacijų skaičių pasaulyje. Žodžiu, faktai. Jūs galite juos rasti, pasiskaityti populiarioje literatūroje, visur rasti. Tai kaip tik tai judaizmas skatina mokslą. Netrukdo, skatina per daug. Nes kiti tada, kai labai žydai tą mokslą propaguoja, visur labai daug prisidėjo. Čia žydų išmislas mokslas, žemė kaip plokščia. Ir nebuvo niekas mėnulį, jokie astronautai. Tai sakau, apsispręskit, ar jie skatina mokslą, ar jie trukdė mokslą vystytis, aš nežinau. Štai kokie įdomus dalykai. Taip, kad tie argumentai neturi jokio pagrindo.